Sveiki, ponios ir ponai. Dėkui už pakvietimą ir už tą tokią galimybę man pakalbėti apie pro monumentą, tai yra investicijos į prevenciją. Ir tikrai turbūt paveikslai kalba už tūkstančių žodžių, tai aš ir noriu parodyti jums trumpą filmuką. Labai graži gamta yra, ypatingas yra Slovakijos grožis ir labai yra daug kultūrinio paveldo objektų. Tai yra tas palikimas, kurį mūsų protėviai sukūrė ir paliko mūsų respubliką ir mes, žinoma, turime pasirūpinti to kultūrinio paveldo apsauga. Kol kas prevencinės tokios apsaugos trūksta mūsų šalyje. Monumentą prevencijos ir tvarkybos projektas dirba Slovakijos Respublikoje ir rūpinasi prevencija, tai yra, kad tuos pastatus ir visus kitus kultūrinius objektus mes galėtume iš anksto apsaugoti. Trys geografinės teritorijos ir tokios komandos yra pagal tas teritorijas sukurtos, kurios veikia. Šioje srityje mūsų komandos turi visą reikalingą įrangą, turi inžinierius, architektus į savo komandą yra įtraukę. Ir rūpinasi taip pat, dirba taip pat archeologai, jie išmano, kaip pasirūpinti įvairiais monumentais, kaip vykdyti intervenciją kilnojimo ir nekilnojimo turto atveju, jeigu yra kažkokie tai pažeidimai ar defektai, kaip reikia elgtis. Iš tikrųjų, mūsų pagrindinė misija yra skatinti tą idėją, kad reikia užsiimti tinkamai prevenciją. Iškiausminis dalykas, tai yra būtent tos prevencinės priemonės, ne tik tai kalbant apie įvairius paminklus ir monumentus, bet taip pat apskritai apie visą statybą, įmant visą statybos industriją, reikia vykdyti gerą prevenciją. Čia mes esame Klopačka, Banska Hadruša dabar tai vadinasi, ir mes matome jos praeitį, mes rūpinamės tuo objektu, ieškome įvairiausių alternatyvų, taip pat pasitikriname, kaip atrodo stogai, ką galima dar padaryti. Bent 210 nekilnojamo paveldo objektų yra tie monumentai, kuriais mes rūpinamės, kuriuos mes pirmiausia apžiūrime, įvertiname jų būklę. Ir taip pat arba regioninės yra monumentų įvairiausių valdybos yra sukurtos ir žmonės yra paskirti, kurie įvertina. Mes tokios kažkokios tai galios priversti, sakykime, pasirūpinti arba vykti prevenciją neturime, bet mes aiškiname, mes tiesiog įrodinėjame savininkams, kad reikia pasirūpinti tais kultūros objektais, kuriuos mes turime išsaugoti, kurie liko kad jie nebūtų toliau pažeidžiami ir kad negriūtų, nebūtų prarasti. Taigi mes turime labai taip sistemingai tą darbą vykdyti, judėti į priekį. Mes matome, kad nepaisant jokio oro, turime taip pat dirbti. Jeigu iškėlė kažkokie techniniai klausimai, mes turime tartis tarpusavyje, ieškoti sprendimų. Mūsų darbo tikslas yra įtikinti savininkus, kad iš tikrųjų daug ką galima padaryti ir turint ir nedidelius pinigus, nedidelės lėšas. Ir iš tikrųjų tvarkyba neturi būti labai brangi. Ir kai kur ten vieną kitą dalyką patvarkius, paremontavus, galima padėti pastatui išlikti, išlaikyti jo autentiškumą ir tiesiog išlaikyti jį ateinančioms kartoms.
Mūsų projektas yra vienintelis toks, kuris yra finansuojamas iš Europos ekonominės erdvės lėšų ir taip pat Norvegijos lėšos yra naudojamas. Su tuo pačiu metu mūsų projekto partneriai yra Norvegijos atitinkama institucija, su kuria mes bendradarbiaujame. Mes jau labai daug metų bendradarbiaujame ir Norvegijai labai buvo gerai, kai Slovenijoje buvo pradėtas pro monumentą projektas įgyvendinti buvo pradėtas. Ir mes iš tikrųjų gauname finansavimą, sistema yra tam sukurta ir mes tokiu būdu galime užtikrinti tvarią pradžią, galime užtikrinti ir taip pat mes važinėjame ir kitur, susipažįstame savo komandomis, išvažiuojame, tiesiog pasimokome iš kitų, tačiau ta paslauga dabar nėra nemokama ir savininkai taip pat turi padengti tam tikras išlaidas dėl to, kad, sakykime, jie naudojasi tais kultūrinio paveldo objektas. Pronumenta yra labai svarbi institucija, nes ji turi tokias sisteminės prevencinės priemonės ir metodus taiko. Ir iš tikrųjų tai labai padeda. Na, tas projektas labai prisideda prie tvarkybos kultūrinio objekto ir tampa viskas mums pigiau ilgainiui žiūrint. Ir taip pat labai svarbu yra išlaikyti kultūrinį paveldą daugelyje šalių arba kiek įmanoma daugiau šalių apriepiant, kad tas kultūrinis paveldas įgautų gerą stovį. Dabar mes čia lankomės Šventos Onos bažnyčioje Tatranska Javorina. Tai iš esmės yra tik tai tokia, na, kaip ir stebėsenos punktas ir taip pat apžiūros. Apžiūrime, kaip yra išsilaikęs objektas. Čia yra tas bokštas. Mes aptikome problemą. Nelabai užsidaro žiemą langai. Ir žinoma, kad daroma žala šitam objektui. Sniegas patenka į vidų. Žiemai reikia pasirūpinti, tiesiog patvarkyti tą pastatą. Čia yra medinė bokšto konstrukcija. Savininkai neturi jokio supratimo, kad iš tikrųjų yra labai daug defektų ir kad reikia ekspertų, kad reikia pasirūpinti tinkamai, apžiūrėti tą pastatą, įvertinti jo, jam daromą žalą ir imtis priemonių. Paremontuoti, patvarkyti, kol situacija netaps dar grėsmingesnė, nes laikas bėga, o nieko nedaroma. Iš esmės mes pasisakome už tai, kad iš tikrųjų reikia tiesiog išsamei žiūrėti į tuos klausimus. Komandoje dirbant, priimti sprendimus, ir taip pat turime mes kreiptis. Dirbti visi ranką rankon ir ieškoti sprendimų. Mes dabar esame medžiotojų namelyje. Mes turime aplikaciją savo nešiojamuose kompiuterinėse priemonėse ir mes tiesiog galime nustatyti tuos defektus ir susirinkti visą informaciją apie ir tada tampa aišku, ką reikia daryti. Mes matome, kurios pastato dalis dar gali palaukti, o kur reikia vykdyti neatidėliotiną intervenciją ir imtis priemonių kuo greičiau. Čia šitas terminė vaizdo kamera į viską registruoja, reiškia, kokios yra būklės pastatas. Ir čia dėl to šaltas oras ateina, tai formuojasi drėgmė ir tos medinės grindys nukenčia. Taip pat mes viską darome, kad būtų galima
pasirūpinti stogais, kad būtų nukasamas sniegas nuo jų. Ir taip pat yra kiti visokie įvairios uždaviniai, kuriais mes turime irgi pasirūpinti ir taip pat daugybę tų paveldo objektų. Tai prevencija yra turbūt pati pagrindinė išeitis ir mažiau kainuojanti išeitis, siekiant apsaugoti kultūrinio paveldo objektus. Ar Slovakai gerbė savo istoriją? Ne, labai jos gerai ir nežino turbūt. Nepakankamai žino. Dabar esame Kopčiana, netoli Šventos Margaritos bažnyčios, bažnyčia. O jos metais buvo pastatyta. Mūsų pagrindinis ketinimas yra tiesiog atskleisti tą grožį, vykdyti intervenciją, restauruoti istorinį tokią statinį. Pasirūpinti stogo dangą. Ne tiek daug tų paukščių ir yra iš tikrųjų. Bet kada susisuka tos lizdus, tai yra labai negerai drasko tą sluoksnį ant pastato. Mes pateikim informaciją regioniniai paminklo saugos institucijai. Ir taip pat reguliariai palaikome kontaktą su savininkais, kalbame apie tai, kad dar ta nelaimė jau, kaip sakyti, jau ta bėda yra pakankamai didelė ir kad reikia greitai reaguoti. Ir reikia imtis, kad ir mažai žingsnelės ant į priekį, tačiau vykdyti tuos darbus, kad neprarastume tų svarbių monumentų. Aš kai dirbu dabar pro monumentoje, tai aš labai džiaugiuosi, kad galiu prisidėti prie tokių labai teigiamų darbų. Pagrindinis tikslas šito projekto yra užtikrinti apsaugą objektų, pasirūpinti stogais. Labai svarbu vykdyti apsaugą įvairiausių kultūrinio paveldo objektų. Tai čia buvo toks įvadas. Okay. And now, dabar norėčiau šiek tiek smulkiau pakalbėti apie mūsų projektą. Aš visą laiką kalbu apie žuvį ir apie meškerę. Tai yra tapę klasika. Jeigu kažkas duos žuvį, tai galėsi pavalgyti vieną kartą tik tai turbūt. Bet jeigu išmokysi pasinaudoti meškerę, tada turėsi viską. Ir niekas tada neturės alkti ir taip toliau. Taigi mūsų projektas
turi labai tokią lengvą ir paprastą idėją, tačiau labai gerą idėją. Mes sakome, kad prevencija yra paprastas dalykas ją vykdyti, yra lengviau ir pigiau. Ir kalbant apie kultūros paveldą, tai iš tikrųjų prieš 43 metus du žmonės Niderlanduose pradėjo tai ir nuo to laiko iki šiol, tuos 43 metus, tai yra du žmonės iš nevyriausybinės organizacijos, Monument and Warcht vadinasi, ir jie samdė 250 darbuotojų ir per metus jie atliko patikrą 10 tūkstančių nekilnojamo turto, nekilnojamų tų objektų paveldo. Ir šitas žmogus, Jack Carbon, jis yra Prabant vadovas, tai yra regioninė institucija, ir šitas žmogus prieš kokius 15 metų atvyko į Slovakiją ir pasidalino su mumis tą idėją. Ir tuo metu aš dirbau viename iš Slovakijos muziejų ir paskui aš dar dirbau, vėliau dirbau kultūros ministerijoje, ir tuo metu mes rengėme strateginę medžiagą, kurią turėjome pateikti vyriausybei, ir mes įtraukėme į tą strateginę medžiagą ir tą projektą, kurio pasidalino Niderlandai. Tiesiog pasakėme, kad reikia padaryti pas mus kažką panašaus, ką jie padarė Niderlanduose, ir mes pamatėme, kad tai yra geriausias būdas įgyvendinti arba naudoti dotacijomis. Ir iš Norvegai pasakė, iš tikrųjų mums atrodo, kad tai yra puiki idėja. Iš tikrųjų labai svarbu yra pasirašyti savitarpio supratimo memorandumą ir mes galime vykdyti projektą. Tai reikia numatyti, kas tą projektą vykdys, ir ten buvo patikėta Slovakijos Respublikos. Pradėjome tą darbą 14 metais, 1 sausio, ir baigėme 30 balandžio 16 metais. Mums pasisekė, nes generalinis direktorius paprašė manęs pradėti ruošti tą projektą nuo pat pradžios, ir 13 metais mes ruošėme. Nežinau, kaip angliškai pasakyti. Na, tiesiog kaip numatyti to projekto ateitį. Taip sakant, pradėti jį nuo tinkamo pagrindo. Na ir mes tokius rodiklius numatėme kartu su kitais veikiančiais, dirbančiais su mumis. Tai buvo tos trys komandos, kaip jau buvo parodyta, ir kad mes 7 tokias PDF formato tokius dokumentus paruošėme. Mes apsilankėme arba įvertinome 210 monumentų. Taip pat kiti tikslai, tai yra pirmiausiai pamatyti, kas yra negerai ir kokia situacija yra, sakykime, kad būtų galima pasirūpinti tuo ar vienu kitu paminklu ar monumentu. Ir reikia, žinoma, žinoti, kaip reikia apžiūrėti, imant nuo didžiausios katedros iki mažiausios varpinės, nuo mažiausių namų ar namelių ir iki didžiausių pilių aukščiausių. Ir jeigu mes matome kažkur tai žalą, mes turime to jau pat imtis kažkokių priemonių. Žinoma, tai yra ne taip paprasta, nes mes tik 3 žmonės, bet nuo to priklauso, ką mes randame. Labai svarbu įvertinti pirmiausiai. Žinoma, kad mes ne chirurgai, jeigu imsime medicinę terminologiją, bet mes iš tikrųjų aplankėme arba įvertinome ne tik tai tuos labai prastoji būkliai esančius monumentus, bet taip pat tuos, kurie atrodo, kad viskas tvarkoja, kad tarsi nieko dar ir neįvyko. Bet žinote, visada gali kažką tai atrasti. Na tai čia kokios buvo veiklos šito projekto rėmose vykdomos, ką mes darėme.
per pirmuosius metus. Kai mes subūrėme stebėsiną vykdančią komandą, mes tos žmonės pradėjome apmokyti, siuntėme į kursus, taip pat palaikėme bendravimą su savo partneriais ir kalbėjome apie bendradarbiavimą. Žino, kad didžiausias pranašumas tai buvo įrengimų, galimybė nusipirkti įrengimus. Galite įsivaizduoti, kad jeigu nori nupirkti, sakykime, mobilę tokią kaip ir cecha tokį, kad jis būtų absoliučiai tikslus, na, kur būtų galima įvertinti tuos paveldo objektus. Ir labai galima būtų užsakyti, sakykime, bet irgi netaip lengva tokią įmonę surasti, kuri galėtų tokius įrengimus mums pagaminti. Aišku, būtų brangu, nes ir konkurencija ir visa kita. Taigi mes turime naują monumentų tvarkybos departamentą. Jis yra įsteigtas mūsų respublikoje ir šitie 11 žmonių. Aš esu projekto vadovas, techninis vadovas, arba galime sakyti mokslinio, iš mokslinės pozicijos žiūri įvertina mūsų ataskaitas. Ir taip pat 3 komandos. Tai kiekviena komanda susideda iš 3 žmonių, dirba 3 ofisuose, turi 3 automobilius. Kaip matau, čia na, ir jie yra taip pat valdybos nariai. Čia yra Slovakijos žemėlapis, pirmiausiai per vidurį arba centre yra pronomenta ofisas arba biuras, tai yra vakarinėje Slovakijos dalyje, viduryje Slovakijos yra Banska Šiemnica ir rytinėje dalyje yra Spieska Sobota. Ir toje vidurinėje dalyje, arčiau manęs, tai yra taip pat ir UNESCO būstinė. Mes pasirinkome tiesiog tokias vietas savo komandoms dirbti. Žurnalistė paklausė, koks yra toks pagrindas to projekto, arba kas yra sudėtingiau. Aš sakau, kad tinkamų žmonės surasti yra nelengva, arba labai svarbu surasti tinkamų žmonės. Jūs turbūt įsivaizduojate, kad tai turi būti žmonės, kurie išmano tą sritį, tai archeologai, istorikai, architektai, bet taip pat žmonės, kurie taip pat ir amatus išmano, sakykime, ten dailidės amatą ar stogų taisymą ir taip toliau. Bet labai sunku, sakykime, architektas surasti nėra taip sudėtinga, bet kad jis galėtų ir ten stogų pasirūpinti, ar ten dar kažko tai panašiai, tai būtų labai sudėtinga. Bet mes suradome tokių žmonių, Ir šitie žmonės, šitie vyrai, taip pat yra baigę universitetus, dauguma iš jų baigė, turi universitetinį laipsnį. Ir, bet tai, na, tai kaip dailidės ir puikiausiai gali dirbti. Ir vasarą mes organizuojame tokias amatų tokias dienas. Ir matome, kad, na, įsitikiname, kad tai yra žmogus, kuris tikrai žino, ką daryti. Taigi mes apmokome juos, organizuojame kursus, amatų sritį, bet ne tik tai, taip pat aukštėje dirbti. Turbūt galite įsivaizduoti, kad atvažiuoja į bažnyčią, bažnyčia 100 metrų aukščio ir ten kažkas tai pažeista ant stogo arba iš vidinės pusės, bet aukštai labai. Tai ką tada daryti? Labai svarbu, kad tie žmonės gautų tinkamus apmokymus. Tai 6 savaitės mes jūs mokome, kad jie galėtų dirbti tokiose aukštuminėse situacijose. Taip pat kiti kursai, tai mes turime tokią aplikaciją, matėte ją tame video, dirba jį kartu su iPad'u, prijungta prie iPad'u, ir tie inspektoriai, jie nuo rūsio link stogo juda ir įveda informaciją tiesiog apie tai, kokia žala yra padaryta ir tuo pačiu fotografuoja ir tuose nuotraukose yra aiškiai parodyta, tiesiog aplikacija taip yra padaryta, kad čia ir čia kažkas ne taip ir ten, sakykime, tam tikromis spalvomis, raudona, tai labai pažeista, žalia, atrodo, kad blogai, bet iš tikrųjų dar nėra didelės problemos ir taip toliau. Ir taip pat, jeigu kas nors
na, sakykime, tu pjauti turi, sakykime, pjūklų, kuris priimtas per elektros, vadinasi, jis turi turėti sertifikatą, turi turėti leidimą tokiam darbui. Tai pradžioje Jack Akerbon, vienas iš didžiausių šios idėjos ambasadorių. Ir taip pat viso to projekto pradžioje mes aptarėme, ar būtų galima tai padaryti, kad vienas iš komandos narys, vienas iš inspektorių galėtų atvykti į Niderlandus. Ir tokiu būdu mes visos tas inspektorių komandas ir apmokytume. Jis pasakė, žinoma, kodėlgi ne, tegu atvyksta, jokios problemos nėra. Tai mūsų žmonės nuvyko į Niderlandus ir ten savaitę mokėsi. Praėjus metams, aš kalbu apie dabar viešuosius pirkimus ir dėka jų mes gavome šitas tris tuos mobilius furgonus, tokius, nu, ten visa, ko reikia, yra viduje, viskas, ko reikia mūsų darbui. Taigi, galbūt kas nors paklaustų, kodėl mes pirmiausiai pasirinkome monumentus, kada tokius tikrinimus atliekame. Kodėl? Todėl, kad šitas projektas yra Europos ekonominės erdvės projektas ir tai yra vieši pinigai, taip sakome, valstybiniai pinigai ir tai labai svarbu, kad tai būtų valstybinis arba savivaldybės arba kažkoks tai, sakykime, bažnyčia arba nusavybė, kuri priklauso valstybei. Taip pat mes Slovakijos srityje mes turėjome įvertinti situaciją, ar gal ten daugiau yra tų bažnyčių ir taip toliau, ir arba nustatėme. Taip, kad reikia pirmiausia tikrinti ten, kur yra daugiausiai tų monumentų, tokių kaip bažnyčios ir panašiai. Na, ir taip pat labai svarbu pagalvoti, kaip tą visą sistemą sukurti. Mes turime išbandyti bet kokį pastatą ir mes tuos pastatus rinkomės nuo labai mažos, sakykime, statulos kur nors kaime iki kažkokios didelės pilies. Labai įvairius rinkomės tos objektus. Taip pat mes rinkomės tos monumentus bendradarbiaudami su savininku. Jeigu savininkas, mes parašome laišką, mes suteikėme galimybę apžiūrėti jūsų turimus monumentus, paminklus nemokamai ir galbūt jis sako, gal vasarą ir panašiai, mes sakome, gerai, gerai, nedarėme jokio spaudimo. Kaip tai veikia, kaip tai vyksta? Jeigu mes paruošėme sąrašą tokį projektinį, kokius tuos monumentus apžiūrėti, mes turime pasiekti susitarimo, tai yra, mes turime gauti savininko sutikimą, nes tokia yra sąlyga. Ir tada mes turime pradėti jau kalbėtis ar susirašinėti su savininku. Ir tada mūsų komandos narys skambina savininkui ir tada kalba, susitarė, atsiprašau, dėl to laiko, kada bus galima atvykti ir apžiūrėti. Na, ir mes tada atvykstame ir apžiūrime, patikriname. Ir jeigu randame, kad kažkas yra pažeista, tada mes pradedame galvoti apie tai, kad reikia jau pradėti vesti derybas su savininku ir galime sakyti, kad mums tai atrodo kad per didelė žala, ir vadinasi, arba, sakykime, esant vienam ar kitam pažeidimui, jūs turite nupirkti tokias ir tokias medžiagas, pats savininkas turi nupirkti. Na ir tada mes pradedame jau tos remonto darbus, tada sugrįžtame į savo biurą ir sinchroniškai veikianti tą aplikaciją, reiškia, tiesiog parodo visus duomenis, tai mes po to remiantis tuo, ką mes turime, mes iš tos duomenų bazės, ką turime, mes parašome ataskaitą ir tada pasakome, kad viskas baigta, paspaudžiame mygtuką ir mano kolega, jis yra vienas iš vadovų, jisai sako, ha, gerai, ir jis tada pradeda tikrinti tą techninę ataskaitą apie tuos paminklus ir tada pradeda vertinti ne tik tai, kad ten paukščiai tie kažką tai blogo padarė, bet ne, mes tiesiog teikėme patarimus savininkui ir galbūt reikia terminės kameros, nes tai yra būtina, kalbame tokiais terminais, o po to jau galutinė tarpa, baigtinė ataskaita yra siunčiama savininkui, duomenys yra kaupiami ir suteikiama prieiga prie baigtinio dokumento.
Ir visa informacija, tad tokiu būdu mes turime visą informaciją apie vieną ar kitą kultūrinį objektą, ar monumentą, ar paminklą, ar pastatą. Ir kartais tiesiog dar nebuvo įtraukti tie monumentai į kultūros paveldo objektų sąrašą. Taigi mes teikime ataskaitą ir sugrįžtame vėl pas savininką arba tą, kuris atsakingas, sakykime, už vieną ar kitą objektą. Mes patikrinam visus tos žingsnius, mes suradome tą ir tą mūsų techninėje ataskaitoje ir jūsų pareiga yra pataisyti ir taip toliau. Ir tu nori. Nes jeigu nieko nedarysime, tai žala bus padaryta kur kas didesnė. Taigi čia yra ta duomenų bazė. Pagrindinę informaciją mes pervedam. Na taip, aišku, yra nustatyta kriterijai pagrindiniai informacijai, o čia parodyta, tai kaip sakiau, planšetinės kompiuterės, tai yra tos aplikacijos, programėlės, kurios mums labai praverčia. Manau, svarbiau kalbėti apie tai, kaip mes patikrinam tam tikrą paminklą, kaip mes nusprendžiam, kokius remonto darbus atlikti, kaip mes amatą reikiamų medžiagų pateikiame. Daugiausiai tai stog latakiam labai didelį, na, tiesiog reikšmė skiriama, nes mes turime išvalyti juos, visada išvalom ir taip pat na remonto darbai. Labai tai svarbu, kodėl? Nes jeigu tie latakai užsikimšė arba, na, patys žinot, na, sakysim, lapai, jeigu užkemša, tiesiog vanduo tada užsistoja ir nenubėga vanduo, nu tai tada ir stogoj didelė žala ir kitoms, sakysim, pastato dalims. Mums labai svarbu pastovi bendradarbiauti su savininku, labai svarbu parodyti savininkui na, tokius defektus ir taip pat na, parodyti jam, kaip mažus tokius remonto darbus atlikti. Tai labai svarbu, na, tiesiog, kad tas, sakysim, kad nebūtų, na, kad ta situacija nepablogėtų. Na ir, na, juk jeigu reikia mažo kažkokio tai įsikišimo, mes nerašom ten kažkokio tai akto paminklų tarybai, nes, na, neverta. Tai, kad savininkas pas pasirūpintų tai vaizdinę medžiagą. O. Čia parodyta tiesiog nu, atranka mūsų įvairių patikrintų paminklų įvairiaus pobūdžio. O štai čia mūsų svetainė pagrindinė, pro monumentos, tai yra pagrindinis mūsų portalas. Ir na, čia. Iš čia gali žmonės parsisiųsdinti tam tikrus dokumentus, taip pat gairės, netgi paskaitas. Ir čia tiesiog. Ir mes mus labai, ta prasme, didelį dėmesį mes skiriam testinumui to projekto ir ten galima tiesiog rezervaciją tokia kaip ir padaryti. Tiesiog yra na, eilė, netgi rezervė. Mes matome iš to, kad vienas ir kitas savininkas prašo mūsų pagalbos, tiesiog užsirašo eilę. Tai svarbu. Tai tokiu būdu mes užtikrinam testinumą ir sudarom, aišku, kitų ateities na, patikrinimų planą. Kaip jau sakiau, mes, na, aišku, slovakų kalba, bet mes na, jau išleidome tokį vadovą savininkams, kaip užsimti, na, kad ir priklių, buvusių priklių namų tvarkyba, arba sakralinės architektūros tvarkyba, taip pat matote, kiek yra daug tų vadovų, liaudės tokių pastatų tvarkyba, toliau dvarų arba rūmų pastatų tvarkyba, varpų konstrukcijos, netgi pilių, griuvėsių dažnai, ten, pavyzdžiui, kur ir nebėra stogo, tai va, visa serija parengta tokių vadovų. Ir taip pat yra parengta ir tokia kaip santrauka, sakysim, toks vienas leidinys. Tai ir na, nuo gegužės, reiškia, pirmos visi savininkai, kuriems priklauso na, tam tikri paminklai, gaus
šį tokį apibendrintą leidinį, kaip tvarkyti istorinius pastatus. Taip pat mes rengiam tai vadinamus promonumentą dienas ir mes pasikviečiam specialistų, bet specialistai turi mūsų prašymų labai paprastais žodžiais paaiškinti savininkams na, istorinių paveldo nuo paminklų, kaip užsimti jų tvarkybą. Na, pavyzdžiui, jeigu drėgmė per didelė, ką, kuo užsimti, ką reikia patikrinti, norint nustatyti drėgmę, pavyzdžiui, grindyse medinėse arba ten languose, kad nepatektų pro plyšį, jeigu papubė, sakysim, tos langinės sniegas ar lietus. Turiu porą žodžių na, pasakyti ir apie Norvegijos partnerius. Mūsų partneriai na, buvo restauracijos departamento vadovas Haroldas, aišku, jūs jį pažįstate, ir iš Riksantkvareno. Tai yra Norvegijos institucija, kuri užsiima kariniam bazėm. Ir tuose karinėse bazėse taip pat yra pilių. Tai čia tik viena iš institucijų Norvegijai, na, kuri užsiima nu, kažko panašiu į tai, kuo mes užsiimam, tai yra monumentą. Tai Harold yra nuostabus, nuostabus žmogus, na, kaip ir kiti, aišku. Ir mes susitinkam vieną kartą į savaitę, mes aptariam pažangą, kiek yra pasiekta vykdant projektą. Juk žinote, kad kartais vykdant projektą, na, kartais susiduri su problemu, bet jeigu turi, na, tokių nu, išvalgų gauni iš eksperto, kuris dirba kitoj šalyje, tai labai padeda vėl tau, kaip sakant, atrasti tiesą ir teisingą kelią. Mūsų pirmas susitikimas 14 metais Trinavoj, 15 Pisko Sobotoj, bendras mūsų bendra kelionė į Niderlandus 16 metais ir, na, ir na, mes nusprendėm tikrai kartu su Norvegijos partneriais, kad verta nuvykti į Niderlandus, kad savo akimi pamatytumėm, kaip viskas vyksta toje šalyje. Bet taip pat buvo surengti ir kiti susitikimai mūsų šeimininko dėka su kultūros paminklų išsaugimo įstaiga ir mums buvo parodyta, kaip galima geriau užsimti įvairių paveldo paminklų tvarkybą. Taigi, aišku, kad atskiriuose šalyse, tai yra toks atsinaujantis fondas toje šalyje sukurtas. Ir jeigu tu gauni, pavyzdžiui, kad ir lengvatinę paskolą, ir tu ją taip, ją atiduodis, gražini, taip, paskolą, tai vėlgi, tie pinigai, kurie gražinami, jie naudojami kitiems paminklams, jų tvarkybai. Tai toks atsinaujinantis fondas ir aš tikiuosi, kad mes Slovakijoje galėsim taip pat tokį steigti fondą. Bats Kiršenitas 17 metais sutikimas, o štai čia matote visą mūsų komandą, promonumentą. Ir Kristianas, ir Haroldas mums iš tikrųjų labai pasidėjo. O dabar jau turim pakalbėti apie tęstinumą projekto. Ir, na, neklauskit manęs apie finansus, bet kitas laikotarpis, 14-21 metai, na, rodo, kad mus labai domina tęstinumas, tolesnė veikla. Norvegijos partneriai, na, jų nuomonė, tai yra nuostabus projektas ir jie norėtų paremti kitą etapą. Ir taip pat mes norėtume perkelti būtent tą savo patirtį iš Slovakijos į Norvegiją. Kodėl? Todėl, kad Norvegijoje yra planas iki 2020-ųjų. Tai yra na, taisimas, tiesiog remontas ant tam tikrų istorinių paminklų. Haroldas atsakingas už tokį labai didelio masto projektą. Staukehen rekonstrukcija. Čia aš kalbu apie medinės bažnyčias, jų rekonstrukciją. Aš manau, kad jau į pabaigą artėja. Aš nežinau, 23, 24, 28 atrodo, taip. Tiek objektų. Ir dabar
jau baigėsi rekonstrukcija ir tikrai nuostabu. Rezultatai ten nuostabus, pasakiški. O kas laukia toliau mūsų? Ir būtent dėl šios priežasties Haroldas ir nori perkelti mūsų įgytą patirtį žinias į Norvegiją. Ir šioms bažnyčioms kažką tokio, na, tiesiog parengti, kažką panašaus į promonumentą. Tai įsivaizduokite, pirmą kartą ne iš Norvegijos Slovakijos, atvirkščiai Slovakijos Norvegija, kas mums tikrai dėlis džiaugsmas. Bet, na, kalbant apie testinumą projekto, reikia pasakyti, na, kad taip, mus finansuoja dotacijos, reiškia, iš kultūros ministerijos. Ir ką tai reiškia? Jeigu kažkas, na, kreipiasi didelių pinigų, tai yra daugiau negu 60 tūkstančių iki milijono eurų, na, tai aš iš valstybės biudžeto, aš čia kalbu apie Slovakijos norelijas, tai reikia, na, tokio patikrinimo nuo dugnaus. Ir, na, ir yra netgi tokia kaip ir komisija įsteigta, kuri nusprendžia, kam skirti, kam neskirti. Reiškia, yra tokia kaip ir, na, tai mes turime parengti ir techninės ataskaitas, turime labai išsamią medžiagą pateikti, norėdami gauti finansavimo. Ir taip pat mes gauname tokį grįžtamą ryšį iš kultūros ministerijos. Ir tikrai nuostabu gauti tokį, na, atsaką, nes labai išsami nuomonė pateikiama apie mūsų pateiktas paraiškas ir mūsų projektus ir nurodomos kažkokios spragos ir pagal tai objektyviai tikrai, kuo objektyviau parenkami, na, tie projektai, kuriems reikia neatidėliotinės pagalbos ir paramos. Na, ir čia matote ant stogo vyrukas. Tai tokia mūsų kasdienybė. Taip mes ir dirbame. Dėkui.